Kas kart Lukauskiui išbėgus į aikštę bijau, kad subirės senukas. Ar nelaikas batelius ant vinies kabinti? Rašo trenė Riokas. Tai gal seneliukas ir subirės, bet Lukauskis tai nelabai. Surinko kurtis visus senukus į komandą, galvo bus jauna komanda su perspektyvais žaidėjais. Nu, betgi visi žinom, kad Adas su perspektyva nedraugauja. Tai kad kaip tik aš draugausiu perspektyvą. Visada perspektyvus. Kažkaip čia jisai netaip sudėliojo. Kaip tikėti treneriu, kuris rengiasi 90 metų kaimo diskotekos arba fizinio trenerio stilium? Na, taip ir tikėti. Rengiuosi tą, ką turiu. Na, esu jau toks senoviškas, nieko nepakeisi. Tuo dėl tokių žaidėjų senukų lygą reikės įkurti. Rašo Putplastis 1-2-3. Tai lygą galima ir įkurti, bet ar bus kas joje žaidžia? Kažkada buvo vadas, bet šiemet nusimato tik taškų badas. Nu, aš nežinau, kada šis čia rašė, ką aš čia prognozuoja. Nu, kažkoks matyt sinoptika čia prognozuoja. Sovietinis treneriukas visą karjerą praleidęs tik po sovietinėje erdvėje. Tegu ir buvo pergalių, bet nieko nelaimės daugiau. Laikas pasikeitė, žmonės kitokie. Tas, kas veikė prieš 15-20 metų, dabar jau nesudirbs. Keiksmažodžiais ir nešvankių anekdotų skaldymu dabar toli nenujosi. Na, kas žino? Nežinau, ar kas pasikeitė ar nepasikeitė. Stengiamės egzistuoti, kaip yra. Čia rašo klausinė Derikas Rosas. Na, Derikai Rosai, tu teisus žmogau. Lukauskis, būdamas tokių metų, gerai lošia ne dėl to, kad geras, o dėl to, kad LKL žaidimo lygis žemiau Plintuso. Rašo, nesakysiu 17. O aš tau pasakysiu, ne LKL lygis žemiau Plintuso, o Lukauskio lygis aukščiau Plintuso. Nuo kada Iškevičius čia patapo tokia ale didelė krepšinio žvaigždė? Jei ten per kažkurį tai rinktinės turnyrą porą gerų rungtynių paturėjo, tai nereikia iš jo daryti stebuklų. Eilinis atakuojantis gynėjas, kuris netraukė rinktinės lygio. Nu, žvaigždė niekada nebuvau. Buvau savo vietoje, taip kad čia, žinai, taip kažkaip bus. Nu, aš nežinau, tie žmonės, kurie rašo komentarus, nu tai ką. Ką jam pasakyti? Rima šiemet jaučiu būtų likęs be darbo. Gerai, kad Žemelis atsirado su savo klubeliu. Rašo, Kestas rimtas. Na ką, Kestai rimtai, ką aš tau galiu pasakyti? Yra kaip yra, buvau be darbo, pakvietė jau dirbti. Bus rezultatai, nebus, bus matyti. Jei Kestai ieškosi darbo, priimčiau tave padėjėjų. Labas, patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.